Mafija, mafija, mafija visur. Mafija Italijoje, mafija ir čia. Mafija, mafija. Mafija. Seime. Seime. Mafija, seime. Italijoje, mafija, seime. Žinai, tu dainai Kernagė. Bet buvo padaręs Krivickas, man atrodo, rinkiminį kažkokį. A ne? Yeah. Mafija, ne. Mafija, mafija, mafija. Ma- ai, Ligitas Kernagis ėjogi su juo, man atrodo, tai partijai buvo. O labiausiai Seimas. Ir Krivickas, žinai, yeah. Klipė. Daužo, iš virtakų žmonės. Jo, ja, visus mafiozus daužo krivi. Sugniaušim jį. Adesanai, kaip Adesanai. Mes visi turi po vieną gyvkę, ponės ir ponai. Po vieną gyvkę. Mūsų ir vėl remia Radleris, mūsų geras bičiulis, mango skonio, yra ir kitokių skorių. Skonio, nealkoholinis. Šits geriausias man. Nealkoholinis miksiukas, sultis su alučiu nealkoholiniu. Šiandien žaisim mafiją. Kažkas rimto? Esat tas? Esat žaidę mafiją? Kažkiek esu. Trečią personalinį. Trečią žaidėjai? O pirmą žaidėjai? Pirmą, prieš 20, prieš 15 metų, ten kaip pirmas šie. Kai tik tai iš... Aš neturėjau personalinio tada. Personalinį neturėjau, sen aš personalinį gavau tik tai antram kursą. Turėjau PlayStation, bet negalėjau rašyti darbų man, per PlayStation. Man nupirko įstojus į akademiją kompą, mama, laptopą, nes sakiau, kad reikės mokslams. Seniai, visas barakas NBA loždavo. jo, ant HP. Aš galvoju irgi, nusipirks Wordus bus, rašysiu darbus, seniai, Pornhubus. Sex.com, pirmas puslapis. Ir pirmas žaidimas. Didelį papai.com. Age of Empires, aš atsimenu, ir taip, vakare, kur kombą nupirko, nespėjai pažaist, ryte prie šulio atsikėliau, jie eina į kambarį, nu jeigu tu čia dabar žaisti ryteis, tai tu tą kompą atimsiu. Kai skaudžiai buvo atsiminti. Aš eidavau po pietų iš šulio, buvo man 2 metai, kai po pietinį eidavau. Antra pamaina. Nuo 12, jo, nuo 12 pamokos, iki ten 7 vakar. Naktinė pamaina. Atsikeli iš ryto. Atsikeli iš ryto ir grain. Tada pavargęs į šulę pasėdėti. Pagrainis. Tada baigęs pamokas 5 vakaro, grįžti kaip iš darbo. Grįžti, jau tikrai pavargęs, namų darbų daryti nebenori. Iš ryto biški tingėdavosi, žinai, nes tu kupliais tai išmokai. Ką aš paložyti galėdavai, kiemė išbėgti. Į kiemą, ne, nes visi šuliai būdavo. Ne? Jo, aš tie 2 metai man su draugais tai tokie prasti buvo, nes tipo grįžt, tiek fulį jau palošė su kamuliu, visi suvargė. Žinai, ten pavasarį ir kažką, jo, o žiemą seniai, vaini, tamsi. Socialinis gepas paskaitės. Realiai, jo. Aš atsimenu, kad naktį pasibaigė pamokos, dar žiema, sniego yra, nueini ant kalniuko dar, sušali, šlapia subinė grįžti, 8 vakaro, gauni pizdako nuo tėvų, iškart tiesiai į lovą. Pamokų nepadaręs, nieko, blet, šudinai buvo. Ne, man tai nepadarė. Bet čia pradiniai mokykloj buvo, jo, man atrodo, vieni metai. Iki 5 klasės. Tai va, žaisim mafiją, čia nežinau, ar po vieną gyvkę, pradžia vis tiek nebus sunki, aš siūlau žaisti. Po chapterį? Iki kacino. Iki kacino. Kacinas duodi. A jeigu miršti per tą laiką, jo. Tada irgi duodi. Jo. Žodžiu, mantelį, pradėk. Aš sakai, nu davai. Klasik, žaidžiam tą. Kur enemies, pats sunkiausia, tokio koks originaliai buvo. Ir jokio aim assisto, transmission, noriu manual ar automatic? Automatic. Jeigu manual pirmų bėgiu. Užkaitęs varėjus. Tais laikais čia 30s, taip vyksta. 30s ant 5 bėgio važiuoja ant cam jaučiu. Bet nebūdavo netgi būdavo tokių greičių dėžių, kad 5 pavaras. Mano būdavo 2-3. Geriausias, kur ten pirmos 2 mašinos kaime atsirado ir tos avariją padarė, neprasilenkė. Blėt. Jo, kur nes kelių eismo taisyklių nebuvo. Sakydavo, teisės, ten kokiais 70-ais, duoda tiesiai pavažiuoti su mašiną ir jau turi teisės. Man labai... Varyk paraleliai. Atskiriai, žinai, kur vairas taip, labai gerai teisės gauni. Jo, atvažiuoji, tipo, prisiparkuoti, atvažiuoji į fermą ir 200 hektarų laisvų paralelinių, blė. Išlip pareguliuok. Uošvienis kiemelį. Nu, dar biški. Man labai gera ta fotkė yra, kur Švedijoje pirmą dieną, kai pasikeitė eismas iš dešinės į kairę pusę, fotkė mieste, kaip žmonės stovi ir nesupranta, ką daryti. Mašinos sustojusios kamščiose vienas prieš kitą 2 juostas, pizda visi pasimeti. Kaip Indijai. No. Based on original game by Illusion Softworks. Mes tik muzikėlį išjungiam, čia labai geras soundtrackas, bet...
O čia yra New York'as, ne, tipo? Čia yra fiktyvus miestas, bet based on Chicago. Ai, based on Chicago. Ai, jo, nes ežeras. Jo, čia ta... Sausas įstatymas. Michiganas. Ja, kaip gerai atrodo. Žiūrėjau, smagiau tiesiog. Laukit penkto PlayStation. Nu. Ne, aš tai galvoju net ne. Na, nežiūrėti jie, ne? Galvoju, gal ant trečio persimės plėsiškai. Atgal sugrįžti. Geresti, sen, grai buvo ant trečio. Man patogiau. Patogiau kompaktai iki išdaus. Brinkt atsidartą, žinai, pirmą plėsišną knopkę paspaudžiu. Nes žinodau, kaip pataisyt. Taip, žinai, kur dabar net nekyla minties, kad taip, pradėtum taisyt. O tada žinodavo, kaip pataisyt knopkį, išardai, tą amortizatorį pasitaisai. Jo. Nu, kas čia tas dėdė, jau kažką jisai čia. Čia istorija labai gera. Visi turbūt atsimena tą, ne, kad čia istorija figiai. Ne, neatsimena. Neatsimena, aš atsimenu tokią taksą, kažkaip tai. Turi vairuot taksą, ar ne? Pradžio, jo. Tu taksistas dirbi. O. Sėdi. Tiek šneka, taip žinai. Detektyvai, va taip šnek. O gangsteriai, baberi bubai, va taip, va taip, va kaip ant Antonija šnek. I want some meatballs with my spaghetti. Bliam, man norėčiau meatballs. With a spaghetti. Nu, kas čia jiems? Nu, ar sako snapas, susivilgit galbūt. No thanks. Prakeikti. Ne, senė, žinok. Kaklaraištis smaugia, tai biškit. Bet gerai vaidina kaip kompas. Sen, aš taip nesavaidinčiau kaip kompas. Paprasti, man akis panikų. Į podelį įsigandęs. Istorija, su dviem podeliai sėdėčiau. Kas nežinau, kas yra. Neturi kur rankų dėti, ne, tu podelis pasiemi. What's the trick, man? Nu, tiesiog. Okay. Istorijas visiškai neseku, kas čia vyksta. Tris metus jisai Empire Bay dirbo. Ir dabar atėjo laikas... Atversti Morello bylą. At the gate. Morello mirė. Skrybelės, ten kiek stilius būdavo tais laikais? Jo. Ten geresnis negu dabar. Tikrai, daug. Bet patogiau dabar būtų apsirengus. Audiniai kokiesi. Bet jie tik tą vieną kostiumą ir turėdavo. Naikiukai iššokė vis. Atėjo kostiumai, kaklaraišiai, ant kojinių, prisektuvai. Sasagėlės. Sasagos, jo. Arba blėd apsirengę su bulvių maišų, bulvių maišais. Kurie mažiau, kurie ne mafiozai. Jo. Jo, brezent. Su brezentiniai. Filofaniniu. Vėjais kelevur perpučiu. Brūžina, o. Ne, man tai geriau kraujota, ką geriau. Gerai, gal skipinam, nes gali būt, kad net nepažaidim. Jo. Ką spaust? Tet. Kur? Nevyk, joystick. Kur aš? Kaip? X spaust. Enough or you can't refuse. 30. Gerai. Važiuojam. Man patinka toks šiaip approaches. Jis prie, kaip čia, the offer you cannot refuse, žinai, pasiūlymas, kurio tu negali atsisakyti. Tai čia iš Godfather reference ir. Ane? Jo. Tai čia šitas, ane? Lema, man patinka taksi vairuoti. O. Opa, veiksmas iš karto. Čia prieitį kartą kas buvo, ane? Koks nuotykių filmas, bet be lenktynis, ane, be chase'o kažkokio. Gata. Visi laiką. Ja. Turi būti kažkas, tai kažkam vejasi. Labai dažnai pačiais, kažkas pasideda. Action'o iš karto. Nes gera pradžia. Na, kaip mes tas pats kaip podcast'o nuo bairį pradedam, nuo kokio parodyjų, iš karto traukti, žinai. Nes jeigu pradedi 5 minutės, ten tiesiog šneki... Kaip mergos, blėt. Apie būrėjus. O, o, o. Man. The offer you can't refuse. Tu esi tiksliau taksist ir tau dabar reikia du mafijos, kad jie pabėgtų nuo kitų mafijos. Gerai, pabėgtų. Viskas supranta. Viskas supranta. Easy. Nu, varom. Paus gazą. R2, accelerator. Acceleratore. A. Pasta. Yra grafika, senė. Tai ar čia tavo teliks? Už man trigubai geresnė. Nes tikrai gera grafika. Pažiūrėk, balos ant gatvės, žinai. Aš mėgstu prieš priešinį važiuoju. Gerai. O, šoks. Bum. Kaip ir greit. Tai va, ba, tai va. Kaip Keanu Reeves, jis ir prieki Keanu Reeves pasilinks. Negali mažiau negu 40 važiuoti. Nes šiaip sprogs šiuo mašinai. O kaip vairavimas? Šūtin. Medinis, ane? A. Bet tai čia, šiaip jie specialiai tokį darė, nes mašinos tas laikai. Jo, jo. Bet, ne, tai be stiprintuvo, taip, žinai, vairas jis buvo. Važiuoklė tikrai neorinė, man atrodo. Nesikilnoja. Pneumatinė pakaba. Aš nelabai suprantu, kai, nu, okei, gali mėgti 60s, 70s tas klasikinės mašinas, bet pažiūrėt, nu, vis tiek nepatogas. Ne, ne. Nėra kondišino, nėra... Ir seni, kaip nesugu, kokios. Nu,
Ten realiai... Verties mašinos. 60-ųjų metų mašinos, atsisėdi priekį, gali trys sėdėti, nes tiesiog sofa. Sofa sėdi. Būdavo mirtis, pavyzdžiui, kur yra sofa, nėra... Atrašo. Stralysi? O, valendai. Vyderai. O. Gerai, kur varom. Tai įsivaizduok, mašina parvaro greitai, kala tau į galą ir tu dedi atgal ir nusilaužys sprandą. Taip. Nes atlašų nieko. Wow! Nice. Bet taip, va taip, kaip lėktuvai leidžiasi. Žinai, tiesiog kampu tiesiai. Bet kryptis nesikeičia, matai, visiškai kryptis nesikeičia. Viskas. Oh my god, get over it. Oh, viskas. Baigt. Gerai, Rolandėlis. Bet čia sunkus lygis, ne, aš kaip suprantu. Čia pats sunkiausias. Nu, aš padariu, kad, aš, kad nebūtų taip labai lengva. Tai nebūtų lengva. Aš žiūrėjau... Jis jau pasitreniravęs yra. Tipo review šito žaidimo sakė, loškit ant defaultą. Sunkiau, bet įdomiau. Nes jis nėra ilgas games. 20 misijų tik tai. O tu matai, 10... Ai. Tipo važiuok bet kur, bet svarbi turi jų atsikratyti. Wow. Ai va. Aha, aš su jumis išsiplepėjau. Kairiau. O rankinis yra? Yra. L2. Sveika, kaip stabdo ilgai, ne? Mandelė. O rankinis yra, jo. Ką? Ne tas. Ne ta knopkė. O kuris rankinis? Neįsivaizduoju. L2. L2 tai šiaip stabdys. Jo. Nuliukas rankinis. Jo. 308. Ir sen tiesiai prieš ment. Važiuoju ir taip pasistoju ir mentį. Ir turi tiesiog visą mašiną lemą. Tu juos, jie į tame galvo, ką aš tu daro. Šuolį, daryk, seniuk, šuolį. Tai gal... Ant 15 mylių per valandą. 200 metrų. Šiaip turėjo būti, va taip, žiūrėk. Na jo, turėjo privažiuoti. Va, taip turėjo būti. Ir dar dugną turėjo prasibrėžti. Nu, pasibrėžti. Nu, duok. Nu. Sameliuk. Iki kadsino. Aš daug pažaidžiau. aš dar žiūrėjau, kaip Marvel's Avengers atsimė. Bėgi su jodaja našlė. Jo. Ir į vandenį. Jo. Jurka. Šiaip praėjau, Marvel'ų tas Avengers. Geras? Nežinau. O tau Spider-Man'as patiko tada? Spider-Man'as. Spider-Man'as man huija. Man vien tik po New York'o su tais voratinkliais. O man monotoniškas pasirodė jisai. Ne, labai krūtas. Ne. Tu Lineage'as, Andy, aš daug metų Lineage'as yra monotoniškas. Gal. Nors nežinau, žinai kas yra vat, žmonėm, vat. Pavyzdžiui, žmonėm Call of Duty vienas, man Call of Duty yra tiesiog bėgio ir šaudai, žinai. O kai istorija yra, nu istorija negali būti monotoniška, vis tiek kažkas vyksta, o kitiem atvirkščiai. Tai čia tas pats per tą patį, nubėgi tą padarį. O Call of Duty, iš skirtingi ten įsidėstami, skirtingi palimai. Skirtingas nuomonės, žinai. Ten čia kažkas. O-o. Ai, čia dabar aš tipo, o-o, dabar bus žop. Ne, aišku, kad pinigų duos. Žinai, kur tipo cliffhangeris, ką darys, nušaus tave, taigi žinom, kad nušaus, aš pagrindu. Bliai, yra žaidimo pradžia, taigi. Na. Žiūrėk dabar dėl to, kur šneikėjom. Jo. Šiaip visada taip gerai vairuoja. Kažko reikės girdė. Negalvau, kad mes čia kokie mafijozai. Negalvau, kad šių draugų ieškų. Ne dėl to. Taip, draugų neieškau, blėt. Draugų mes žiniai ieškom, bet jeigu taip kažkokio darbelio kažką reikės, tai gali atliek, žinai, gali... Atliek su šeima, su vaikais, turim grilių. Blė. Ir į kaktą, bik. Baigtis paduot 200 ir į kaktą dar. Delniuką. Mak. Gerai, davai. Kid, vienodą amžius. Gal tas netvėresnis atrodo. Blet, šiukšlė na gatvėj. Tos padangos man kokias gerai. Aš jauriai norėčiau labai pautą šitą. Labai gerai, stabiliai važiuoti su jom labai. Ratai filmukė, kur uždėjo ant Ferrari, ant to Nascaro baltas tas padangas. Kaip gerai atrodo. Tu pasižiūrėk. O papa? It was enough to buy a new one. Galėjau už tą šaibas naują mašiną paimti. Žinai, aš per daug nesukau galvos. Patikos skonis pinigėlio. Mhm. Lengvas pinigėlis, geras mano darbužės. Chapter complete. Viskas, Matel, duok man dabar.
kompiuteriniai, blė. Dabar tai ką čia, gangsteris, jeigu tu babutės vežiuosi dabar. Enter vehicle. Tai dar ne gangsteris, dar aš galvoju. Blema graži grafika labai. Žiauri. Žiūrėk, kaip blizgas stogas. Jo. Pisis jau, jau fingerina jis tą tetutį. Buvo fingerinimus išrastas 30-ais. Aišku, šitą procentą. Kaip pirmą kartą žmogus pamatė, kad turi pirštus, suvokė, kad tai yra pirštai, jau čia šikna susikyti. Blia. Ne plaktuką padarė? Blia. Oba. Blia. Darov. Kodėl tu galvoji? Kodėl tu galvoji? Darov. Kuoka tokia, žinai, planėjanti yra. Tikrai, sen, ne dėl to, kad ten būtų patogiau laikyti. Mano vyras pūrgis. Opa. Biški, aš stonksiu. Pristabdė į jį. Ką tu čia darai? Kas? Ir, kas? Duhai, tu kurva, lipk iš man. Pyderas. Gerai, varu, varu. Gerai, blėt, kaip susinervinu. Aš, blėt, sėdžiu čia. Esu, važiuok, davai, blėt, važiuok. Kas, važiuok. Kaip negreit važiuoji, tai visai maloniai valdas. O, domus. Žiūrėjau, Barcelona senis. Kas daras, kur kas? Mūsų lėndį, pala. Asilio. Pala. Pala. Gaidys. Pravažiavo. Iki kito karto. Gerai. Nu, ir ką? Nu. Ir ką dabar? Tai važiuok, tik nu pagrindinis. Važiuok. Tokin. Spės ar ne? Aš galvoju, kaip per filmus, kaip traukinys, žinai, pravalė. Tai yra šokį, keurai. Pisėsi mentus, 5 eurų duodų. Bybų, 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 bybų. Blet. O, viskas. Gerai, gaudyk. Jau du. Pipupu. Okay. Aš galvau, kad čia kaip GTA, žinai, tipo, gali pabėgti. Bet, ne, gali, bet šitoj misijai matyti turi be įsipisnėjimą. Jisai, tai žmogus susipari. Be. Ai, tu laiką rašo, gal tu suks reik man tarp. Man grinai stabdžiai ir signalų. Su galva įvairą. Tas žmogus ir galai priekį. Žinai, kur bardačiokų sulindęs. Tokį, žinai. Kojas tik kamą. Palauk minutį. O, sen. Paviršį. Kažką padarai. Kol vienu žvaigždė nieko tokio. Varyk. Dabar jau biškis. Gerai. Bet... O, promentus. Gerai. Maladies. O-au. O. Nu, suka. Žiūrėj, aš tau jungsiu ir batuvą, kad vėl mentų neprisi. Be dopingo? Be dopingo, jo. Opa! Žiūrėj, kaip gražiai. Jau vėl tiek, sustok, blemba. Čia man atrodo, jeigu turi tik vieną žvaigždę sustoji, jie tau baudą išrašo, bet gali tęsti. Ne, nu gerai, žiūrėk, dabar bus gerai. Dabar bus geriausias. Dabar bus geriausias važiavimas iš visų. O tai ką, už ką balsuosit? Ne, žinok, čia ne mano darbas, žinok, čia aš taip, va, hobis mano. Ai, ne, gerai. Ne, aš turiu klubą, diskoteką Malibu vadinasi. Tai aš taip dieną už barankos, bet vakare aš ten... Šiaip aš milijonieris, senės tu. Ai, man, blėdė, aš išvažiuoju, pabendrauju su žmonėmis. A, man gerai. Aš matai, aš vakarais nedirbu, aš dieną. Dienu. Ai, vakarais ten prisėda, girtų tenai, nesąmonės pradėti, aš negeriu. Ai, galvoju, nafig man reikia. Galima fotkyti, blėdė, žmona nepatikė, su kuo važiuoju. Sveikinu, man tada, kad 10 sekundžių, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Aš išjungiu. Sen, sunku. Ai, ne. Praėjau. Spėjai. Gerai, lipk iš mašinės, duok 3 centų. Pysk iš mašinės. Dėl 3 centų, sen, mes... Davai varam būt mafiozis. Dėl 3 centų. Ir iš 6 kartų blėgintai. Gerai. Kas? Kurva? Kas? Aš nukujau. Jis šokas. Lėt, geriausia, kad net nepaparkavo mašinas, žinai, kur išvažiuoja. Jis tonks šiaip, jis ant visų puolą. Jis nemato, kas vidai sėdi. Geriausia, kaip bobų sėdi. Ir tokį žiūri, o stonks, eiks vaikam pasakyti. O jis raudonas, reikia. Berlando. Fokus rodo. Ivana. Os. O, šiandien. Yeah, I know, man. Remember me?
tos šukosėmytės. Bliama, vat seniai laikai senė, ne? Vat įsivaizduok, jo vietoj tiesiog. Na. Opa! Ir vis važiuoji, stovi, nieks. Sen. Ai, čia dėl to, kad nepraleidau. čia tavo žmona buvo, atsiprašau. Opa, pa! Oho! Reikėjo lupti nosį, kad šiaip pastumi, tipo... Bet toks rodžiukas. Šlikštinėlė, ne? Bėg. L3 sprintinu. Kur? Į tą šaudą, tas laiptis neužbėga. Bliama, kodėl jie visi išsigandė ir lenkėsi sen? Ne šaudą. Matė, kaip išsitaškė prie manęs. Toks kaip rastas nugriu. Kaip tas iš to katerio video. Get down for what? Vairuoti. Viskas. Opa. Op. Labai keistai su tiesiom kojom. Leidžiasi. Lėtų nariam, kaip negerai. O-o. Dokėdės. Ai, čia pas tuos, kur atvežė, ne? Saks, seniuką gal gali padėti. Ai, čia su šautavais. Aha. Dabar reikia šautit man, be auto eimo. Va, va. Nu ką. Gerai, pizdu, varykit jūs gal. Jo, viskas tai jau mantelį jau pažiūrėjau. O, žinai, ką man primena dabar Remarka, trys draugai. Garažas. Ne, ką primena? Remarka. Ne, knyga. Neskaitė? Ne, tris grūgai. Jis referens į knygus mėto. Skaitė šitą, žinai, primena šitą vietą. Aš grybau skaitęs knygos. Aš prezidentą. Su tokiu krumčiu. Penki prezidento metai. Brazausko knyga. Kaip galvoji, Nausėda rašys knygą apie prezidentavimą. Apkeliavome visą Lietuvą. Pamatėme žmonių gyvenimą. Prezidente, koks įsimintiniausias įvykis per prezidentavimo laikotarpį? Tikrai smagiai pabuvome Druskininkus su žmona. Buvome, įdėjau 2 eurus į fontaną, uždėjau vedęs ir turi vaikų. Vaikų ir juokėme. Sen, stabdyk, kurva. Toks, kur įsirėmė į savo. Įpanėlė. Vairą plėtą stabdį, kurva. Važiuok tu, kurva. Kurva, reikia užėti kažkur. Čia tu lačiau užlipu. Plėt, netiliau negalėjai. Einu pasilenks. Kas čia kurvas? Opa! Op! Vėlgi šok. Op! Take cover. O, kažkas atėjo. O, blė. O, močkį pirmą. Jėga, sen. O, kurva. Prasileik. Nu, davai. Kaip jėkingi su blazda prapistum prie. O, žia, finisher ir fatality. Geras. Brutality. Uuuu. Nu ir dabar... Pasims dabar gerą kažkokį. O. Pisam. Dėjasi, tu turi pabėgti. Tik nenuvežk. Jo, jo. Turi atsikratyti ir tada turi nuvažiuoti. O, bandysi šokti, sen. O. Bandyk. Jums ant griežto. Na va. Beveik. Arbulinė. Jėkink, kad atbalo. Aš žiūri vis tiek. Gerai. Mentai jau. Stovi rūkai. Na, filmuoja su mobilka. Ta, žinai. O, numeriai visus. Numeris turim jau. Bėk, blė. Nems kokį 3 minučių. Tokį patį garažą grįžau. Lygiai ratą padarė, žinai, tiesų lasdom stovi rūko. Kaž, kurva, buvo. Ir dariau, blė. Nauji kažkokie. Taip, story tikrai įdomu. Bet gal nebežiūrime. Bet neš...
Nu kažką reikia padaryti, žodžiu, kažkas sudeginti. Kažkas, nu tiesiog saky, aš būsiu tas drenelis, tiesiog saky, ką daryti. Saky, ką daryti. Ką nužudyti, ką nužudyti. Parodyk man mini mapę, kur nueit, ką padegti ir aš neįsiu. Man neįdomu tas jūsų politikai. Peripėti jos. Kas aš tau čia Game of Thrones kažkoks, tu saky, ką daryti. Tas tam kažką padarė, man, nu blėt, pasimetu aš. Pamirštu aš ten, Loris, Polis, Ronis, blėt, visi man vienodi. Hitmaną atsimenu loždavau. Blema, Rusijoje. Hitmaną šį fainą būtų palošti, ten išėjo neseniai tas naujausias. Paskutinis? Tipo, ten persirinkt, žinai, ten. Blet, man žinai, tokie labai. Žinai, ką darydavau? Aš Hitmaną žiūrėdavau prieš miegą senį. Man labai patikdavo, kaip bičiai atlieka, tipo, misijas labai švariai, žinai, aha. Kur, tipo, viską kiekvieną dalykėlį padaro. Ir man krūčiausia yra, kaip pradžioji misijos, prasideda misija, ir kokia nors šiukšlių dėžė C4 įdeda. Ir po to, kokiam minučiu žino, kad daro, ir viskas. Ir tada pasakai, blogietis bėga, ir jis per stovėdamas, su žiūronu, žiūrėdamas kažkur C4 paspaudžia. Geras. Nu, geras labai. Jūs matėt, kad Mikdo. Nors kokiam nors žaidimui gražiau atkurta parduotuvė? Na, bulka. Žiūrėk, kiekvieną bulką padarytą, ta prasme, atrodo, paimt gali suspausti. Tai traškis. Kaip aš norėčiau dabar bulkos. Tokios, ne, paprastos. Va šitą rūžavą padėklą kišiu iš šikną. Valgit, kad greičiau į galvą kirt. Ne, greičiau į galvą. Tamponą alkoholiką kišiu iš šikną. Ne, padėkot ar tik į blinders? Ai, ai. Nu, pirmi sezonai geri, bet iš toks po to, nežinau, neišlaikė mano dėmesio. Išsipūstė per daugą, ne? Toks, jo, labai tokių side linijos nelabai įdomios buvo. Mm. Žinai, toks, kur on the side nieko labai įdomus nevyksta. Pavyzdžiui, atrodė, taip gerai atrodė, amerikiečiai atvažiavo juos išžudyti, bet tas trečias sezonas, man atrodo, buvo. Atrodo, žiauri zaibys bus, kurie nuo amerikiečių ten slėpsis Birmingham, ten kariausiais. Bet ir neišsiridena man tas sezonas. Tas pagrindinis aktorius, kur pianistą vaidino, Oskarą gavot kažkaip krikštatė, Marlon Brando. Tik parodė kažkokią darė jo. Nu, bet neskubėkim teis. Kriuojam, taip. Neskubėkim teis. No, baigės misija. Gle, prašau, tik tai nepradėkim nuo miesto, kur tau. Nu, kontinuoja, spausk. Spausk, bet kontinuoja. Oik tu, nachui, senai. Rakens, roks. Ble. Krūvina ašarą nubraukė. Tu, nachui, senai, liumbai. Senai, liumbai, bet. Ant to paties tilto, ble. Žiūrėjau, ble, į tavo šitą. Miesą, kurva. Čia reikia šaudyti tikrai. Davai. Ai, dabar man babkas reikia surinkti, ne? Davai, šaudyti tau jau reiks. Tiek sneakin. Opa. Take care of all thugs. Nu davai, seniukai. Kur, iš kur mama? Seni, žaisim, kol praeisim iš tavęs. Eik tu nachui. Blėt, kokį demoną. Pro langą iššovė? Jau, pasidatėjau jūs. Jo. Nu gerai, duok Vai. Man parodys. Ja, varo, bandom, dargi. Dargi. O? Atsiprašau. Ne, valgyk vienas to santykis. Blėt, eina, nakui, aš einu paragau. Eikit nakui, blėt. Buink. Eik pasilenkęs pro tuos stiklus, jo. O, stoj. O, kurva, kaip prašovė. Sen pastebino kaip. Aš tai net nebandysiu. Dariu vieną. Ops. Pala. Pamatė. Aha. Ne, įtaris. Kalbas su kažkuo, tai dviesa mažiausiai.
Į sieną. Oba. Sen. Nebe taip, kaip aš su revolveriu, ne? Nu. Putas jau bėga jam, lochui. Gerai. Boom. Viskas. Kažkas yra už baro, ne? Very nice. Nice. Čia? Už biliardo stalo. Tai tupi, tupi. Viskas. Ir viskas, manau. Pick up by this fuck off. Gerai. Laibys. Bravo. Dipala dabar dar bėgti su tą durną mašiną. Su babkių maišu taip tave? Va, tau. Skabiliardą nežadžiu, aprašau. Viskas. Čia ir... Va. Ai, gaudyti reikės, dar blogai. Marėjo, viskas. Ok. Čia, šiaip geras žaidimas. Geras, geras žaidimas. Vienam žais bus įdomiau gal negu... Su mumis? Negu, nu, ta prasme, rimtas žaidimas, žinai, toks, kur atsisėdi, susikaupi, žinai, tipo, čia mano tipo žaidimas. Visai, kiek laiko reikia įžaisti, blėt. Kad kaip mum, pavyzdžiui, aš ant easy turėčiau žaisti tą geimą, kad man sušaudyti, tipo, sąlygą. Aš po šitų žaidimų supratau, kad aš esu arba klasikos žmogus, arba sportų žmogus ant žaidimų. Arba tiesiog praktikos. Kontras žmogus. Tai. Praktikos. Arba Avengerių. Jodos našlės žmogus. Aš esu. Ne, aš suprantu, kad praktikos, blėt, reikia dachuje lošti. Reikia. Draugai, dėkite laiką, spauskite, prenumeruoti, siūskite, parodykite draugam, pasidalinkit, kaip jums sekėsi pereiti, rašykite komentaruose, ar geras geimas, patarimų ir ką norit matyti kitame epizode. Ir gerkit radlerį. Ačiū. Ate.